Sveiki, aš esu Žilvinas Dambrauskas. Turbūt pirmiausia, esu gydytojas, chirurgas, pilvo chirurgas. Tai mano pagrindinis darbas kiekvieną dieną visgi yra, galvočiau, padėti pacientams operuoti, žmonės konsultuoti sergančius virškinimo sistemos ligom ir virškinimo sistemos navikais. Kita mano svarbi darbo dalis tai yra moksliniai tyrimai. Ir ta veikla visgi yra glaudžiai susijusi su to, ką aš darau kasdien ligoninėje ar konsultuodamas pacientus poliklinikoje. Tai mūsų grupė dirba būtent tirdama piktybinių auglių, navikų, atsparumo mechanizmus, chemoterapijai ir spinduliniai terapijai. Ir čia galim užeit į laboratoriją. Tai trečia, paskutinė turbūt tokia svarbi dalis darbų tai yra medicinos edukacija. Dalyvauju mokydamas studentus, mokydamas rezidentus ir įvairiuose podiplominiuose mokymų kursuose. Mano nuomonė, gydytojo darbe, sakykime, irgi yra labai svarbus komponentas, tai efektyvi komunikacija, tam tikras sprendimų priėmimas, inovacijų, naujovių priėmimas į savo darbą, į savo aplinką. Mūsų pacientai labai smarkiai keičiasi per paskutinius, sakykime, metus ir greičiausiai jų tas požiūris dar iškiau keisis, plečiantis visom komunikacijoms, socialiniams tinklams ir inovacijų prieinamumų skirtų konkrečiam pacientui, tokių kaip nuotolinio stebėsenos įrenginių, ką jūs patys turbūt nešiojat, sakykime, kaip išmano į kažkokį laikrodį ar mobiliam telefone, kur yra aplikacija, kur skaičiuoja ten jūsų žingsnius, pulsą ar ten saturaciją ar panašiai. Taip pat kalbama, kad galbūt visai netrukus žmonės ir valdys būtent atsiradus įrenginiams nešiojamams, kurie nuolatos monitoruos kraujo laboratorinių tyrimų pokyčius, elektrokardiogramą, galbūt net ir, sakykime, išanalizavus savo kažkokiam tai duomenų banke turėsit genetinių pokyčių visą analizę. Tai reiškia, kad pacientas daug dažniau ateis pas gydytoją, jau ne su klausimu, ką man daryti, bet labai dažnai ateis netgi su konkrečiais siūlymais, kaip jo įsivaizdavimu mes turėtume spręsti vieną ar kitą situaciją. Ir kol kas aš matau, kad ir mūsų aplinkoje nėra lengvai kartais priimamas toksai pacientų požiūris ir su tuo susiduria ir vakarų medicino irgi žmonės, kad tai yra iššūkis mums pripažinti, kad mes prarandam tą buvusią kažkada kontrolę kaip gydytojai, kai mes galėdavom išsakyti savo kažkokį vieną ar kelis ten sprendimus ir be didelių alternatyvų pasakyti, kad jums reikia rinktis vieną ar kitą gydymo kažkokį variantą. Dabar tas mūsų santykis su pacientu labai keičiasi ir labai dažnai mums jau reikia diskutuoti su pacientu būtent ne ką mes siūlom, bet iš to, ką jisai atsinešė, kokias idėjas, ko jisai norėtų, kokio galbūt gydymo būdo, medikamento, netgi kartais konkretaus, tai turim išdiskutuoti, kodėl iš tų kelių variantų jam dalis yra netinkami arba galbūt nėra prieinami Lietuvoje ir jam tektų ieškoti kitos pagalbos kažkur kitoj šaly, kas irgi dažnai yra susiję su tam tikrais finansiniais, draudiminiais reikalais. Arba Lietuvoje, sakykime, turim rinktis vat, būtent vienokį ar kitokį sprendimą. Tai šitas, vat, sakykime, sprendimų priėmimas kartu, efektyvi komunikacija ir ta abipusė komunikacija tiek iš gydytojo pusės, tiek iš paciento pusės, komandinis darbas galbūt su pacientu tampa vis svarbesnis besikeičiant iš toj aplinkoj. Tai visgi siūlau nepamiršt, kad turim labai daug dėmesio skirti būtent šitų naujų kompetencijų vystymus. Ir šalia to nemažai visgi skirti stebėjimui, kas keičiasi mūsų srity, nu, ypatingai veiklos toj kažkokioj srity, kokios naujos technologijos ateina, kokie nauji sprendimai ateina, nes yra nemaža tikimybė, kad mus gali pagauti pacientai, kad mes pirmą kartą kitas iki išgirstam iš jų, kad jau yra toksai sprendimas, sakykime, galimas ir jeigu tu nesidomi tą sritim, tai nėra visai maloni situacija, sakykime, sužinot, kad tu jau atsilieki kaip specialistas nuo savo pacientų. Tai COVID protrūkis parodė, kad
galbūt tas, kad mes buvome įpratę matyti kiekvieną kartą pacientą gyvai, su juo pasikalbėti, būtinai paliesti, irgi darosi kartais neįmanoma fiziškai ir galbūt ir ilgainiui iškėja, kad nėra ir reikalinga, bet tam vėl mes turim mokytis specialių įgūdžių, sakykim, į mūsų gyvenimą ateina telemedicina, nuotolinės visos konsultacijos ir tam reikia irgi specifinių įgūdžių. Ir tai nereiškia tik tai mokėjimasis naudoti kažkokiom technologijom, tokiom kaip ten, nežinau, elektroninės sveikatos visa sistema, elektroninis kažkoks vaizdų archyvas, elektroniniai prieinami laboratoriniai tyrimai ir panašiai. Arba, sakykim, komunikacijos priemonės, ten pradedant telefonu ar ten vaizdo kažkokiais skambučiais internetiniam platformom naudojantis. Bet ir tai, kad mes turim atrasti visiškai kitokį santykį su pacientu, nes mes galbūt galim paprašyti, kad pats pacientas paliestų kažkurią kūno vietą, pasakytų, ar ten jaučia kažkokį tai darinį, sakykime, auglį, ar jaučia, kad ta vieta yra skausminga, ar jinai karšta, kad galbūt parodytų mums vaizdą, ar ten ta vieta yra kažkokia paraudusi, ar kitaip kažkaip pasikeitusi. Ta prasme, kad mes turime atrasti naujus instrumentus ir tai vėlgi yra visiškai nauja sritis, kurios reikia mokytis. Iš kitos pusės, kas vis daugiau irgi darosi svarbu, tai kad pacientai gali dokumentuoti dalį, sakykime, tokius dalykus kaip bėrimas atsiradęs odoje ar pokytis kažkoks kitas ten, kad ir apgamo, sakykime, tai aiškėja, kad ne tik jie gali nufotografuoti mobilių savo įrenginių, bet ir naudojant specialias programas, kurios įdarbina dirbtinį intelektą arba ten mašinų tą mokymąsi, apdorojant tos vaizdus, mes daug anksčiau negu įprastos konsultacijos metu galime atpažinti tam tikras pavojingas ligas arba, sakykime, naviko kažkokį tai plitimą. Ir tai yra labai svarbus momentai, kuriuos jūs, manau, turit jau dabar pradėti įsisavinti, rasti tuos pavyzdžius, kurie galbūt pritaikomi labiausiai jūsų praktikoje būtų ir pradėti tuos instrumentus naudoti, net jeigu tai nėra visiškai įprastas dar kol kas kasdienės praktikos mūsų instrumentas. Ir kartu mes turim pratintis prie to, kad dirbtinis intelektas vis daugiau ir daugiau tarnaus mums turbūt kaip pagalbininkas priimant sudėtingus sprendimus. Nes jau dabar yra pakankamai duomenų medicininėje literatūroje, kad, sakykime, programos dirbtinio intelekto gali mums padėti geriau parengti chemoterapijos tam tikras schemas sudėtingus onkologinių susirgimų atvejais, atsižvelgiant ir į paciento charakteristikas kažkokias, tai ir genetinį tam tikrą predispoziciją polinkį, atrandant schemą, kuriai, sakykime, tas navikas būtų jautriausias gydymui. Tai tokių instrumentų klinikinės pagalbos jų vis daugiau ir daugiau turėsim. Bet tai nereiškia, kad dirbtinis intelektas iš mūsų atims darbą. Realiai visą laiką kalbama apie tai, kad tai bus dar vienas mūsų partneris, ne, tarsi vienas komandos narys. Tiesiog priimant sudėtingus sprendimus, taip kaip mes dabar susėdam galbūt keliese žmonės pasitart, tai mes kartu pasisodinsim tą robotą irgi pasitart. Ir prie šito reikia pratintis, nors manau, kad galvoj tai vėlgi reikalaus tam tikros nemažos tokios transformacijos. Kaip čia tas atsiranda, kad, sakykim, gydytojas tampa mokslininku ar ten pradeda dalyvauti kažkokios pumpurinės įmonės spin-offo veikloj? Tai man atrodo, kad ta gydytojo patirtis labai padeda. Tai, sakykim, dėl ko mūsų tyrimų grupė pasirinko tą būtent vėžio atsparumo mechanizmo tyrimą. Dėl to, kad mes savo darbe matom pakankamai nemažą dalį pacientų, kurie dėl vienokių ar kitokių priežasčių atkeliauja, sakykime, jau su pažengusia liga, su tokiu naviku, kurio mes negalim išoperuoti, kuriam greičiausiai mes žinom, kad nelabai padės ir šiuo metu esanti chemoterapija, biologinė terapija ar panašiai. Tai labai natūraliai, sakykime, mums atrodė, kad tas kelias ir, sakykime, prasmingai užpildyti tą vat, kažkokį trūkumą, ne, žinių, tai yra būtent ieškoti atsakymo, kokie molekuliniai pokyčiai nulemia, sakykime, vieno ar kito naviko ypatingą tą atsparumą gydymui ir kokiais molekuliniais pokyčiais mes galim galbūt nors kažkiek pagerinti atsaką, kad galėtume pasiūlyti geresnį gydymą, jeigu ne dabar, tai bent po kelių ar keliolikos metų.
Ir aišku, ką turim suvokti, tai mes kaip grupė turbūt nekalbam apie tai, kad mes konkrečiai pasieksim tokį rezultatą, kad vieną konkretų kažkokį vaistą turėsim. Labiau tikslas yra užpildyti žinių spragas, kad susikauptų tas kritinis kiekis informacijos apskritai vėlgi webe, tinkle, ne, ir prie tos informacijos prieina visų didžiųjų informacijos kompanijų, tyrėjai ir panašiai, ir kažkada susidėlioja tą mozaiką, kaip veikia tas mechanizmas ir galiausiai atsiranda galbūt kažkokia formulė, kuri padeda efektyviau spręsti tą problemą. Sakykim, darbas su broliais, būtent lazerinės tos technologijos plėtra yra susijusi su tom, kad mes kaip komanda jau kurį laiką stebim tą, vat, kad tendencija yra link tos nuotolinės medicinos, kad mažiau kontakto su pacientu gydymo įstaigoj, daugiau galbūt galėtume rinkti ir testinės kažkokios informacijos apie pacientą, jam gyvenant visiškai įprastinę veiklą gyvenimą ir panašiai. Tai čia iš čia kilo mintis apskritai kartu susėst su lazerinių technologijų kuriais, kad jie mums papasakotų, ką gali jų technologija. Iš mūsų medicininių žinių atėjo tas, sakykim, ta konceptas, kad mes turim kurt nešiojamą kažkokį įrenginį ar inkorporuot tą lazerinę technologiją į tą patį ten išmanų laikrodį ar telefoną, kad galėtume testinai tam tikrus svarbius kažkokius rodiklius kraują monitoruoti neinvaziniu būdu. Ten, sakykim, gliukozės pokyčius diabetu sergantiem žmonėms ar nutukusiems žmonėms, kurie dar neturi diabeto, bet kad jie galėtų pasikoreguoti ten kažkokius laktatus tam, kad mes galėtume anksti atpažinti sepsį arba ten kažkokią kritinę išemiją miokardo ar panašiai, kurio galbūt kitom aplinkybėm neįtartume, arba kažkurį dar kitą parametrą, galbūt vaistų koncentraciją, tokiais atvejais, kaip, nežinau, epilepsija serganti žmonės, kurie vartoja nuolatos vaistus ir ta vaistų dozė gali kisti nuo skirtingo maisto pavalgius ar ten fiziniam aktyvumui esant skirtingam ir panašiai. Tai to pritaikymo vietų yra labai daug. Kalbant apie tiek mokslą, tiek tą vat, inovacijų kūrimą, tai ypatingai turbūt su startuoliais, su inovacijom, tai man atrodo kritinė vieta, tai yra fokuso tam tikro turėjimas, idėjos tas turėjimas, bet ir keli dar be to dalykai, tai gebėjimas mokytis, turėti tą tokį kelis parengtus planus, kaip tu gali judėti toliau. Ir kitas dalykas, užpildymas spragų žinių. Man asmeniškai, sakykim, darbas su spin-offu, tai buvo visiškai šokas, nes jaučiausi visiškai nesuprantantis kalbos, apie ką, sakykim, kalba kolegos, kurie kartu tam toje veikloje dalyvauja pradiniame etape ir iš tiesų teko labai vytis juos. Kaupiant tokias žinias, kaip sakykim, kas yra intelektinė nuosavybė, kas yra mokslinė technologinė plėtra, kuo jinai skiriasi mokslinė plėtra nuo technologinės plėtros, kas yra, sakykim, prototipai tie, visa fraskatis skalė, kuri parodo, sakykim, kad tai yra inovatyvus daiktas ir iki kokio ligmens jisai dar yra išvystytas. Bet to reikalauja ir oficialios institucijos, ta pati MITA arba kažkuri kita, sakykime, institucija, kuri vertina jūsų siūlomus projektus, kuri siūlo, vertina jūsų idėjos inovatyvumą, užsienio ekspertai, jie remiasi lygiai tom pačiom žiniom. Tai jos yra būtinos, kad tu susikalbėtum su tai žmonėm, ta pačia kalba, suprantamais terminais ir būtų efektyvi komunikacija, sakykime, ir kažkoks rezultatas. Kita dalis yra visa kaip pritraukiamas finansavimas, kaip iškomunikuojama, sakykime, informacija apie kuriamą tą produktą, tuo pačiu ir parodant jo inovatyvumą, svarbą veikimo kažkokius bazinius mechanizmus, bet galbūt apsaugant intelektinę tą nuosavybę, kuri yra svarbi, kad nu, kažkas kitas galbūt ne
taip greit nenukopijuotų, nors turim žinot, kad rinkoje paraleliai greičiausiai visi juda tom pačiom kryptim, tikrai ne viena komanda. Ir nenostabu, kad, sakykime, kai kurie tyrimai publikuojami labai su nedideliu kažkokiu tai tarpu. Ir kuri grupė prisėima tą tikrą laimėjimą, tai čia vat, su Šikšniu puikus pavyzdys buvo, kur kelių savaičių trukmė skirtumas nulėmė, kad vieni gavo Nobelio premiją, kiti ne. Tai būtent šitas paskutinis pavyzdys, man atrodo, ir parodo, kad vėlgi su moksliniais tyrimais ir su inovacijom, bet kurio mes negalim sėdėti ir laukti tik tai tą idėją savo susikūrę galvoj. Tai čia keli svarbus dalykai yra, tas turbūt gebėjimas save mobilizuoti, sakykime, vykdyti tam tikras veiklas. Tai reiškia, kad jeigu mes galvojam, kad turim gerą idėją, tai mes visgi turim ieškoti ir komandos galbūt, kuri mums padės ją realizuoti, turim turėti aišku kažkokį veiksmų planą, kur kokie būtų pirmi žingsniai ir būtent siekti, kad jinai taptų kažkokia tai realybė. Tai nes čia laukimas, dvejojimas yra ta vieta, kur mes greičiausiai pralošim. Gebėjimas mokytis, gebėjimas planuoti, vidinė kažkokia motyvacija, nusiteikimas judėti visą laiką ir nelaukti, kol kažkas įvyks, nes man atrodo, Da Vinčius yra pasakęs, kad nenukrenta kažkokie tai įvykiai, kurie pakeičia gyvenimą, bet keičiant įvykius atsitinka tas pokytis realiai. Tai labai svarbu, aišku, ta savilyderystė čia šiuo atveju, bet ar yra kažkas dar, kas gali mums padėti, tai sakyčiau, kad taip, tai yra mentoriaus radimas. Ir man, sakykime, asmeniškai mano patirtį, tai buvo svarbu turėti vieną ar kelis tos žmonės klinikiniam darbe, kurie padėjo galbūt tapti chirurgu. Ir čia nekalbu tik tai apie kažkokių techninių veiksmų išmokymą, bet iš tiesų tam tikrą prasme tu nori ir kad padėtų kartais iškomunikuoti kažkokią sunkią žinią arba kad tu pasimokytum iškomunikuoti sunkią žinią. Iš kitos pusės kartais reikia ir tos tokios paramos, kai nu, tu matai ir tas pirmasis mirtis ir kažkokias nesėkmingas išeitis ir reikia, kad kažkas vyresnis pasakytų, kad nu, tai yra natūrali tavo darbo dalis ir tai nėra, kad tu čia nevykęs ar dar kažką, bet gyvenime taip įvyksta ir mes visi pereinam per tą etapą, kažkuriam etape sukaupiam didesnį kiekį tų sėkmingų atvejų ir natūralu tada vėl daug daugiau to turim kažkokio pozityvo, nusiteikimo ir visko. Tai taip, tai tas padeda, sakykime, tapti geresniu gydytoju, bet lygiai taip pat aš manau, kad labai svarbu turėti ir pavyzdį kažkokį moksliniam darbe. Ir ne tik pavyzdį, bet žmogų, kuris būtų pasiryžęs ir šiek tiek įmerkta į rankas į tą darbą, nes neišvengiamai, sakykime, pirmiems geresniems pranešimams, pirmiems geresniems straipsniams reikia tos ir antros, ir trečios, sakykime, galvos, kad jie pasižiūrėtų į patį, sakykime, kaip tas yra surašyta, kaip ta idėja parduodama. Reikia, sakykime, vėlgi, kad peržiūrėtų terminologiją, netgi žodžius, sakykime, kuriuos tu pasirenki. Iš kitos pusės gal vėl išklausytų tavo tą pristatymą, nes tau natūralu su ta idėja atėjus atrodo, kad taip, jinai visiems suprantama, aiški, dar kažką, bet kai tu ją bandai iškomunikuoti, labai dažnai paaiškėja, kad nu, yra per daug kažkokių kitų žodžių, jinai paskęsta tame visame, sakykime, kontekste. Ir labai svarbu atrasti vėl tą svarbiausią, kas yra tie raktiniai kažkokie žodžiai, kas yra raktinės frazės. Tai kalbant apie kažkokias inovacijas, turbūt svarbu surasti ne tiek, nu, ir mentorių, aišku, jeigu turėsi su kuo pasikonsultuoti, ypatingai va, ten, finansavimo pritraukimo klausimais dar kažką, bet čia, sakyčiau, lygiavertė komanda, tai kur tu tampi mentorium skirtingose srityse, ta prasme, kad, sakykime, kalbant apie tą lazerinio daviklio sensoriaus vystymasi, tai mes esam keli žmonės, kurie esam medicinos ekspertai, ar ten veterinarinės medicinos ekspertai, dalis yra
duomenų apdorojimo ekspertai, dalis yra pačio, sakykime, to lazerinio sensoriaus kūrimo ekspertai. Ir mes realiai, ką darom, mes mentorinam vieni kitus, sakykime, iš savo srities. Ir dabar į tą komandą dar prisijungia ir žmonės, kurie išmano, sakykime, vadybą, marketingą ir kitus dalykus. Ir čia vat yra toj komandoj, tu tampi viens kitą mentorių ir ugdai skirtingų kompetencijų, kad mes kaip komanda galėtume stipriau, geriau judėti priekį. Čia manau, kad irgi turim svarbių pokyčių. Nes, kaip ir šnekėjom, keičiasi mūsų pacientai, keičiasi mūsų tam tikros praktikos, bet ir ateina kito visiškai karta besimokančių. Ir mums reikia ieškoti galbūt visai naujų sprendimų, kad jiems padarytume tas studijas patrauklesnes iš vienos pusės. Iš kitos pusės jau pakeliui mokymosi metu įpratintume, kad iš vienos pusės mokymasis yra savarankiškas didelė dalim, sakykim, kad mes turim turėti tos įgūdžius tobulinti save ir ateity. Iš kitos pusės mokymasis pats iš savęs tai yra puiki proga galbūt supažindinti jau ir su tam tikrom technologijom ir tam tikrais sprendimais. Tai vienas iš, sakykim, šitų sprendimų, kuriuos LSMU taiko, tai būtent tas hibridinė laboratorija arba savarankiško mokymosi laboratorija hibridų labai, kur panaudojant skaitmeninės technologijas, nuotolinio mokymosi komponentą, į jį taip pat įjungiam ir savarankišką praktinių įgūdžių mokymosi, kuriame studentai turi galimybę, sakykim, ir techninius tam tikrus įgūdžius išmokti, bet ir galbūt atrasti va tuos bendrasias kompetencijas. Tokias kaip komunikacija, sprendimų priėmimas, situacijos suvokimas ir kiti panašūs dalykai. Tai